Gerbiamas Vilkų tarybos pirmininkė, sakykite, prašau, kaip jums atėjo mintis sukurti tokį projektą? Idėja, pačia idėja tokio būtent formato, kokį mes turim, ar ne, kad keturi namie sėdintis gali kalbėtis, tai aš, na, nu, nesakysiu, pavogiau, bet pasiskolinau. Iš tokių keturių rimtų vyrų Amerikoje daro podcastą, keturi investuotojai dideli ten ir all in vadinasi podcastas. Kaip mes beveik. Jo, panašiai. Nu, jiems dar trūksta šiek tiek iki mūsų, bet normaliai. Tai ta tokia pati idėja, jinai, bet sukrito viskas į vieną tuo momentu, kai atsilaisvino Jordanas Vilku, kada Gintaras tapo laisvo agentu. Tada man užsidegė lemputė, kad o palauk, tai galėtumėm visai, kadangi mes buvom darę podcastą su tavim ar nešnekė, visai gerai gavus pakalbėti. Ir man, nu, kaip sakant, sukrito detalės į tą puzlę paskutinės, kad galima, taip, sakykim, spontaniškai kilo gimė. Negalvojau apie tokią būtent. Galvodavau, kaip reikėtų padidinti peržiūras, kaip ką reikėtų kitaip daryti. Ir vat, kaip išgirdau naujienas, kad atsilaisino laisvės agentas rinkoje. Į Gargždų bangą. Nu, ir tas vadybinis va, Gargždų bangos. Vadybinė patirtis, sakykim, pasufleravo, suburti. Dažnai iš šito mūsų projekto žmonės, nu, aš negaliu sakyti, kad tyčiasi, bet atkreipia dėmesį į pavadinimą Vilkų taryba. Seniau tu darydavai laidas Vilkų gauja. Tai darau. Koks pas tave santykis su Vilku? Kodėl Vilkas? Kodėl ne liūtas, ne tigras, ne buvo ožys? Kažkada. Irgi čia vėlgi, čia mentorius buvo mano Amerikoje, pas jį buvo liūtas ir aš ieškojau irgi tokio kaip atitikmens ir vėlgi Lietuvoje liūtas. Aš buvau, ten dariau, netgi turėjau maipučių kažkokių šūkių bandžiau daryti, bet vėlgi po to lygiai taip pat kažkur išgirdau dainą vieną, rusišką beje, kažkur kažkokia dar detalė atėjo ir minutės reikalė tapo Vilkas. Nu, sukrito vėlgi, aš atradau, aš ieškojau kažkokio kas, ir tada aiškiai supratau, prie ko čia Lietuvoje kažkoks tai liūtas, jeigu mes, nu, pas mus yra vilkai, vienas iš tų tokių gyvūnų, ne, kuris labiausiai atpažįstamas, jo labiau šito miesto, ar ne, sakykim, simbolika. Ir gimė, ir tada man tas Vilkas irgi nedalyvauja, gimė, nu, negimė, vėlgi, aš jį buvau girdėjęs kažkur per motyvacinius šūkius. Ir vėlgi susidėlioja kita puzlė šitoj vietoj. Ir iš to gavosi, kad tas Vilkas irgi nedalyvauja. Tada atėjo kažkada mintis, kad reikėtų kažkodėl tai, kad, nu, išjaučiau, taip sakykim, kad reikėtų pradėti kalbinti žmonės, tiesiog padaryti savo podcastą, įsirengiau palėpę kamputį. Ir pradėjau šnekinti visokius marginalus, kaip mauštus, kaip sakė, ne? Daužtus. Įvairius tos tokius bendraminčius, kurie atsirado, nes didelė dalis, viskas vėlgi čia ačiū COVID-ui, kaip ir šnekėjo ir Viktoras, ar ne, kad viskas atsisijojo ir atsirado nauja tokia grupė žmonių, su kuo bendrauju, tai būtent COVID-o psichozės metu, kai aš mečiau gerti, ar ne, ir, nu, norint pakeisti kažką, tu turi keisti aplinką, keisti save, ne? Kad keisti save, turi keisti aplinką. Susiras kitus 5 draugus, nes tu esi suma 5, ar ne, su kuriais daugiausiai bendrauji. Ir man būdavo, o kur aš susirasiu? Gažduose aš su visais tik geriau, ar ne? Nu, kur aš galiu, aš gyvenu tą. Tai va, kodėl jūs Gražulį išrenkat mums? Ne, Gražulis daug darbo įdeda. Tai esmė ir yra iš dalies tame, taip, kad tai yra toksai kitas būrys draugų, su kuriais tu bendrauji, nes ar tai būdavo man, tai būdavo knygos, podcastai ir ten, sakykime, video kažkokie, kur tu tos draugus, kitus ar ne, ieškai kokius nors kaip Styvas, va, ar kažkas to iš ko tu užsienies. Draugas buvo. Nu, esu klausęs ir skaitęs nemažai. Tai va, ir taip, tai yra iš dalies tiesa šitame klausime, tame tokia pasakyme, kad tai yra kažkoks kaip būrelis, bendruomenė nemažai. O saky, kaip tau pavyko iš tų daugelio šimtų žmonių, kurie norėjo dalyvauti tavo laidose, atrinkti pradžioje 5, po to 4. Nes mes dar turėjom daktarą Braitį, kuris dėl potraukio stalo tenisui nebegali dalyvauti mūsų laidose. Dėl potraukio. Taip. Netrinkinėjau nieko iš tikrųjų, ten norinčių ten vėliau pradėjo belstis į duris, ar ne, kada pamatė tą
sulipdžiau komandą, kurią mačiau galima lipdyti, iš tų žmonių, kurie maniau, galvoju, kad neapsirikau, kad sudarytų visai gerą toje komandėlę, kurie galėtų skirtingose srityse, bendraminčiai vėlgi, bet nu, nebijant viens kitam pasakyti tiesos, paprieštarauti ir taip toliau. Prasme, kiekvienas pats savo autoritetas ir tuo pačiu gerbintis kitą, ar ne. Man dėl tos, ką kviesti, labai daug nebuvo dvejonių. Aš vėlgi buvom darę laidų ir su tavim, ir su Viktoru, ir su Alviu. Ir čia vėlgi... Panaudoji savo vadybos gebėjimus ir surinkai komandą. Selektinį. Tu gyveni nuostabiam mieste, kuris vadinasi Gargždai. Jie žymus to, kad Lietuvos politikai daug metų dovanojo Seimo narį Gražulį. Ar vaikščiodamas po tą nuostabų miestą, tu jautiesi žvaigždė dėl to, kad matomas esi YouTube kanale? Aš jau nuo ten nuo 12 jaučios žvaigždė. Tas jausmas nedinga. O jeigu iš tikrųjų... Atsiprašau, ką darai 12 metų, kad buvai žvaigždė? Krepšinį žaidžiu. Va, o jeigu rimtai, tai nežinau, vienas kitas gal žmogus nedrąsus, kuklus, žemaičiai nieks labai ten nepuola, vienas kitas yra pasakęs, kad parėjau girdžiu, šneka, žmona klausosi, kažką girdžiu, ropkė šneka. Ta prasme, bet taip, kad labai daug kažkas eitų, ne... Selfių nedaro su tai miestelio gyventi? Neteko, va, jums čia ta garbė tenka didmiščiuose, man mus... Arba jau visi pasidarė, kas norėjo. Kaip tu matai šito projekto vystymąsi, augimą? Ką, pavyzdžiui, vadintum sėkme? Sėkme? Nes mes visi prisimenam, kaip pas mus buvo ten, pirmi buvo epizodai po 30 tūkstančių peržiūrų, paskui dėl tematikos, kurią kalbam, krito iki 10, labai ilgai laikėsi 10, dabar vėl auga. Mes dažnai keliam į savo socialinės paskyras, kaip mūsų karpo, kaip mažina matomumą. Tai vat ką tu vadintum sėkme? 100 000 žiūrovų tau yra realu? Manau, kad realu per laiką. Manau, kad realu. Bet aš ne tas peržiūras asociuočiau su sėkme. Aš asociuočiau tiesiog kažkokio kaip bendruomenės būrimą. Labiau kaip vat, nu dėl ko visą tą laidą. Man, pavyzdžiui, ta valanda, tos dvi praleistos ir sužinoti kažką ir pabendrauti su draugais, ar ne, yra toksai malonus praleisti laikas. Ir tas mūsų toksai, tas bendravimas jis ir gaunas toks, kaip, nu, draugai susėdė, pasikalbam, ar ne, ir tą norisi praplėsti plačiau, kiek plačiau, kuo plačiau norėtųsi, ar ne, sakykim, kad tai galėtų kažkuom padėti bendruomeniai. Tai yra šaliai, tėviniai. Ar tai politikoje, ar tiesiog bendravime žmonių įvairiuose srityse, sunku pasakyti. Sėkmė man būtų labiau toksai bendravimas, nu, tos bendruomenės sukūrimas didesnis. Tu buvai politikoje, ar ne? Kiek aš žinau. Ja. Kodėl išėjai? Nes dabar, va, tu kalbėjai apie bendruomenės subūrimą, tai yra žmonių, būtent, yra žmonių, kurie gali pagalvot, kad tu vėl nori suburt kažkokią bendruomenę ir vėl eiti politiką. Nu, nu, mūsų tai dažnai to kaltina, kad mes čia ruošiamės visi kažkur eit. Kodėl tavęs nėra politikoje? Tu puikiai žinai, per daug purvinas reikalas. Ne, esmė kokia, netgi mažam Gargždų kaimo skirelyje intrigų tiek daug, kiek tikriausiai Seime tiek pat. Ta prasme, jeigu tu ten nori prasireitinguoti į tą penketuką, kuris geriausiu atveju pateks į tarybą, max 5, tai ten jau tu turi problemų. Ten važiuoja tada aplinkui per skyrių žmonės ir apšneka, kad tu toks yra toks, už jį nebalsokit, kadangi tu užduodi klausimus, tu nevykdai nurodymų, ne vien tik tai išnešioji lankstinukus ir laikraštėlius, bet dar ir užduoti klausimus ir siūlaisi ten, kur tu tavęs nemato kažkas ar ne. Ir tokie niekam nereikalingi, kurie nepaklusno su savo nuomonė. Ne, čia ne... Liberaluose. Tai va, tai tiesiog vieną dieną nusprendžiau, kad gana yra gana. Ar tu žinai tokį žaidimą, kuris vadinasi Fuck, Marry, Kill? Nežinai? Esmė yra tokia, kad tu turi išsirinkti vieną žmogų, su kuriuo norėtum permiegot, kurį norėtum užmušt
ir su kuriuo norėtum susituokti. Nu, čia nesiorientuok į lytį. Tai va, tu kaip tarybos pirmininkas iš mūsų trijų, kurį norėtum užmušti, su kuriuo norėtum susitokti ir su kuriuo norėtum permiegoti. Bet čia ne ta tikraja prasme, čia tiesiog perkeltinė. Jo, pagal plaukus, žinai, permiegoti iš galo žiūrint, gal Viktoras vienintelis tik. Ačiū Dievo, aš plikas. Nu. Tai liko tik du pasirinkimai. Ne, užmušti nieko nenorėčiau, žinai. Ne, tai žaidimo taisyklių negali keisti. Galėčiau, žinai, jo, Alvis papultų po to. Už tam tikrus savo nusikaltimus, sakykim taip. O su manim kurtum tvirtą lietuvišką šeimą? Nu, su tavim, jo, su patyrusia, patyrusio. Ačiū burtumėm tau. Bendruomenę. Ruoš dokumentus, eisim į metrikacijos biurą. Alvi, įsivaizduok tokią neįmanomą situaciją. Tave pakviečia į nacionalinį transliuotoją LRT, ir paprašo pristatyti vilkų tarybą, kurios narys tu esi. Kaip tu tą padarytum? Geras klausimas, Gintarai. Žinau. Nu ką, vilkų taryba susibūrė vilkų gaujos pagrindu. Mūsų pirmininkas Robertas, su kuriuo mes pradėjom draugauti, vilkų gaujoje, turėjom puikių, nemažai puikių daug susitikimų. Ir vilkų gauja po truputėlį persikvalifikavo į vilkų tarybą. Nu, pristatyti LRT Gintaras užklupo su netikėtų klausimų. Pabandom iš naujo. Atsiprašau, čia Robertui klausimas, Gintarai. Robertui bus kitas klausimas. Žinai, gavęs kvietimą iš LRT pristatyti vilkų tarybą, aš gerai pagalvočiau, ar tą kvietimą priimti visų pirma. Taip, nors transliuotojas yra nacionalinis, atsakysiu labai rimtai, Gintarai, nors transliuotojas yra nacionalinis, bet tai tik tai pavadinimas yra. Puikiai žinom mūsų nacionalinio transliuotojo veiklos principus, metodus, taip kad man būtų sudėtinga perlipti per save ir nueiti į tą, pasakysiu taip, nu, irštvą ir sudalyvauti kažkokioj laidoj ir pristatyti vilkų tarybą. Tai vienas dalykas. O šiaip vilkų taryba, manau, yra projektas, kuris turi perspektyvą išaukti į kažką tai rimto, į kažką tai prasmingo. Aš tikrai pritariu vilkams, kurie visiems vilkų tarybos nariams, dėl to, kad mes orientuojamės į turinį, nesivaikome sekėjų, nesivaikom tų peržiūrų skaičiaus. Taip kad man kol kas čia patinka ir planuoju čia dar likti ilgesniam laikui. Tai aš manau, kad dabar logiška būtų po to, kai tu pristatėjai, kas tokie vilkai, kad aš pristatyčiau tave. Tai mūsų šiandien svečias yra prieštaringai vertinamas teisininkas Alvis Mozeris, Lietuvos konstitucijos žinovas, nepataisomas optimistas, amžinai besišypsantis žmogus, turintis privilegiją gyventi pajūryje Klaipėdoje. Ir tu turbūt toj mūsų visoj vilkų taryboje esi tokia ramaus, subalansuoto, teisiškai teisingo, blaivaus proto apraiška. Ar tu sutiktum su tokiu savęs apibūdinimu? Aš, Gintarai, esu, pristatėjai mane, tai esu labai nustebęs dėl to, kaip mane pristatėjai iš kitos pusės su daugeliu tavo vertinimo aš sutinku. Pirmas žingsnis į žvaigždžių lygą. Ką darysi? O kai tu skaitai komentarus pat po mūsų laidų ir ten mus visai vadina visokiais ten šunų taryba, ten konservatorių projektas, Kremliaus žmonės, kaip tu į tai reaguoji? Aš reaguoju labai ramiai, iš tikrųjų. Tavęs tai nekabina? Nu, nepasakyčiau. Aišku, kai kurie komentarai, nu, kartais tai priklauso, galbūt, sakykim, taip nuo nuotaikos, jeigu atvirai. Kartais, iš tikrųjų, norisi sureaguoti, atsakyti aštriai. Iš kitos pusės supranti, kad tas aštrus atsakymas tam konkrečiam žmogui, kuris parašė tą neigiamą komentarą, jisai neturės jokio realaus poveikio.
jo nuomonės mes greičiausiai nepakeisim. Ir apskritai galbūt tas socialinė erdvė susirašinėjant, diskutuojant arba ginčiantis su žmonėmis komentarų dalyje, aš manau, tai yra beprasmis dalykas. Nes viena vertus labai sudėtinga yra per trumpą laiką žmogui perteikti tą informaciją, kurią tu nori jam pasakyti. Bet svarbiausia, sakau, dalykas, kad matyt, tas komentaras jisai neturės realaus poveikio, todėl stengiuosi nuo tų komentarų susilaikyti. Nuo komentarų komentavimo stengiuosi susilaikyti. Ar būna situacijų, kad tave gatvėj va šitaip užkalbina piktai? Nu, jeigu atvirai, dar nėra tai buvę. Yra buvę, kad užkalbina, bet užkalbina žmonės, kurie atpažįsta ir vertina pozityviai, palinki sėkmės, padėkoja už laidas. Tai tas yra malonu, o tokių neigiamų reakcijų, tai mes dažniausiai, kaip sakoma, to sofos riterius mes matome socialiniai erdvėjai kovojančius su Vilkų taryba ar su kitais savo nuomonę poziciją išsakančiai žmonėmis. Klaviatūros kariai. Klaviatūros kariai, kurie, manau, realiame gyvenime jie niekada neišdrįstų prieiti ir akis tiesiai pasakyti, kas yra ne taip. O sveika kritika visada, aš esu pasiruošęs priimti, tai yra normalu. Sakau tą tiesiai, atvirai. Ir labai gerai, kad žmonės išsako tą kritiką adekvačiai, argumentuotai, pateikdami kažkokius pasiūlymus. Kaip atremtum argumentą, kad Vilkų taryba yra Kremliaus finansuojamas projektas? Nu, mes dažnai tą girdim. Tai girdim ir tokius argumentus, bet girdim ir priešingus argumentus. Kaip tą argumentą atremti? Nu, aš vėlgi nemanau, kad yra, pasikartosiu gal kažkaip, bet aš manau, kad nėra būtina kažkaip bandyti paneigti to, ne todėl, kad taip yra, o todėl, vėlgi dėl tos pačios priežasties, kad vargu ar tie argumentai, na, duos kažkokį tai realų poveikį ir tie žmonės pakeis savo nuomonę. Mes, man atrodo, tiesiog išsakom savo pažiūras, įsitikinimus, o jeigu kažkam atrodo, kad mes esame Kremliaus projektas, tai tegul taip ir būna, tegul jie taip galvoja, į sveikatą. Tu esi socialiai labai aktyvus žmogus, ar ne? Ir skirtingai nuo didžiosios daugumos žmonių, kurie sėdi, tyli ir žiūri, kuo viskas baigsis. Nes mes turbūt visi suprantam, kad gyvenam tam tikrų virsmų laike. Kodėl tu nusprendėjai būti garsus ir matomas? Gintarai, aš pataisysiu, jeigu galima. Aš nenusprendžiau būti garsus ir tikrai neturėjau tokio tikslo, na, išgarsėti, jeigu jau taip klausi, formuluoji klausimą. Taip atsitiko, bet vėlgi atsitiko, tai nebuvo mano tikslas, aš tą norėjau pasakyti. O kad taip atsitiko, tai irgi iš to nėra nieko gero, patikėk manim. Nes tas žinomumas, jisai, na, brangiai kainuoja, sakykim taip. Kiek? Tai, nu, čia reikėtų Kremliaus klausti. O jeigu rimtai atsakant, tai ta žinomumas kainuoja ta prasme, kad žmonės tada kreipiasi, rašo, kai kas kreipiasi, tikrai užduoda jiems svarbius klausimus, prašo pagalbos, ar ne, o kartai žmonės tiesiog, na, atakuoja tokiam neigiamom žinutėm, neigiamais laiškais. Aš sakau, kiekvienas komentaras pasikartosiu, ar ten žinutė, kuri yra sveika kritika, aš ją priimu, vertinu, padėkoju, padiskutuoju su to žmogum, jeigu matau, kad yra galima diskusija. O grįžtant prie to žinomumo, tai vėlgi, sakau, tai žmonės labai dažnai kreipiasi. Ir aš ilgą laiką turbūt turėjau tą problemą, nemokėjimą pasakyti ne. Nes labai yra svarbu atskirti, kam yra prasminga įkvoti laiką ir energiją. Aš suprantu, kad kiekvienam žmogui jo klausimas yra svarbus, jo problema yra svarbi, kad ir kokia jinai menkutė atrodytų, sakykime, žvelgiant mano paties akimis. O aš puikiai suprantu, kad tam žmogui ta problema tikrai yra didžiulė problema, sakykime, jo paties akimis žiūrint. Bet aš per laiką po truputėlį bandau išmokti atsirinkti, kam galiu skirti laiką savo ir energiją, o kam vis tik tai turiu pasakyti ne, bet ne dėl to, kad man tas žmogus nerūpia. Aš labai tikiuosi, kad tie žmonės
Nenoriu sakyti, kuriuos atstumiu, nes aš jų tikrai neatstumiu. Aš stengiuosi su jais elgti sąžiningai, pasakyti ne, nes daug, kur kas blogiau yra pasakyti taip ir po to savo įsipareigojimo neįvykdyti. Tai va, tas žinomumas jisai brangiai kainuoja tą prasme. Tu pasirinkęs esi, kiek aš matau viešoje erdvėje, dvi pagrindinės kryptis. Tai vienoj pusėj tu kaunėsi su sistema ir čia mes galim paminėti teisinius ieškinius ir kreipimus į teismus dėl galimybių paso legalumo ir jo taikymo, ar ne? Kita tavo kovos sfera yra su energetikos magnatais. Dėl skaityklių, ten dėl viso kito, dėl tarifų. Kaip tu jau, tu nesijauti mažas, kaudamasi su tokiais dviem monstrais? Vienoj pusėje yra valstybė su savo sistema, kitoj pusėje yra valstybė valstybei energetikai su savo sistema. Na vėlgi, Gintarai, pristatėjai mane kaip Dovido kova prieš Galijotą, ar ne? Aš tikrai nesijaučiu, taip kad... Taip yra. Nu, galbūt, taip vėlgi, iš šalies žiūrint taip atrodo, bet svarbu, manau, kaip tau pačiam atrodo. Tai yra man pačiam, kaip visa tai atrodo, tas visas procesas. Jeigu sufokusuoti dėmesį vien tik tai rezultatą ir jeigu darant kažkokius veiksmus, atliekant veiksmus, inicijuojant procesus tam tikrus, jeigu sutelksim dėmesį į rezultatą, tai mes tikrai labai greitai pavargsim, išseksim, psichologiškai palūšim, nes matom puikiai visi, kokia yra aplinka, kokia yra ta sistema, kaip tu sakėjai, Gintarai, su kuria bandau kovoti. Tai aš vėlgi bandau į tai žiūrėti ne kaip į kovą su sistema, nes jeigu žiūrėsime tai kaip į kovą, kaip į kančią kažkokią, tai mes, pasikartosiu, labai greitai palūšime. Yra kur kas svarbiau sufokusuoti dėmesį, manau, į procesą. Į procesą ir galvoti ne apie tikslą, o apie tai, kokiais mes tampame eidami tikslo link. Tai yra svarbiausia, kalbant apie žmogų, apie tai, kaip jisai jaučiasi šiame gyvenime ir jeigu mano patarimai kažkam padėjo jaustis stipresniu, toje kovoje pavadinkime taip, tai nepriklausomai nuo to rezultato galutinio, kuris, būkim biedni, bet teisingi, ne visada ar ne, arba dažniausiai yra nepatenkinamas, neigiamas, tai vis tiek tam žmogui buvo gera bent jau dalyvauti tame procese, nes jis jautėsi tuo metu stipresnis, tvirtesnis. Atitinkamai ir aš į visą tą procesą žiūriu taip. Ir, na, tai tos dvi pagrindinės temos, Gintarai, kurias pasakėjai, gal tik tai galimybių pasas, aišku, čia yra tema nueinanti, bet pandeminės bylos, aš taip vadinčiau, dar visiškai, bent mano darbotvarkiai, tai nėra visiškai uždarytas klausimas. Yra dar minčių, yra teisinių galimybių, kaip galima kelti klausimus ir dėl tų pačių, na, vakcinų, kurios buvo įvežtos į Lietuvą, sveikatos apsaugos ministrui leidus be unikalių identifikatorių, kas pagal įstatymo apibrėžimą reiškia, kad tai yra falsifikuoti vaistiniai preparatai. Tai terminai, procesiniai terminai kelti tam tikrus klausimus, kalbant apie pandemines bylas, dar nėra pasibaigę ir aš kažkuria tai prasme gal laukiu tinkamo, sakykime, momento arba pats noriu subręsti šitiem procesam ir tie, tos bylos bus dar inicijuotos. Nu, o kova su, kaip vėlgi skambiai pasakėjai, su tais gigantais, elektros energetikos gigantais, tai vėlgi matau tikrai labai daug melo, apgavystės, manipuliacijos iš valstybės pusės, iš valstybės institucijų pusės, iš tų pačių energetikos įmonių pusės. Ir matau, kaip realiai žmonės, na, patiria papildomas finansinės sąnaudas, kurių jie galėtų nepatirti, jeigu būtų laikomasi teisės aktų reikalavimų. Tai vėlgi, jeigu žiūrėsim atskirai kiekvieną individualų atvejį, būtų galima pasakyti, ar verta ten su energijos skirstymo operatoriumi arba su Igničiu aiškintis ir kovoti dėl 20 ar 30 eurų, galbūt sąskaitos, kuri yra per didesnė 20 ar 30 eurų, negu kad jinai turėtų būti. Bet vėlgi, kai mes darome tuos žingsnius, tai mes kažkiek tai sudrausminame, aš pastebiu, galiu tokią išvadą truputėlį atsargiai daryti. Aš pastebiu, kad aktyvus elektros energijos vartotojų veiksmai šiek tiek drausmina tuos gigantus. Jie tampa atsargesni bent jau. Jie jau taip laisva ranka tų sąskaitų neišrašinėja, na, nesibrauna pas elektros energijos vartotoją į jo teritoriją, pavyzdžiui,
mes žinome, kad nuosavybė yra neliečiama, nuosavybė yra šventas reikalas. Ir tas pats elektros energijos skaitiklis, kuris stovi vartotojo nuosavybės teritorijoje, pavyzdžiui, namų valdoje, sklype, grįžta žmogus namo ir mato, kad yra pasikėmę šeimininkautą. Buvo atvykęs su darbuotoju ir pakeitė elektros skaitiklį, kabantį, reiškia, tenai esantį ant elektros energijos stulpo, bet žmogaus sklype. Tai be šeimininko sutikimo į teritoriją patekti negalima. Tai vat atrodo tokios smulkmenos, bet iš tų smulkmenų, kaip sakyt, kas yra ta puzlė, dėlionė, ar ne? Tai puzlė, dėlionė susideda iš mažų gabalėlių ir tik tai kiekvieną tą dalelytę mes padėję į tinkamą vietą, mes pamatysime tikrą bendrą vaizdą. Tai vat mes ir bandom tom mažom dalelytėm sudėlioti tą bendrą vaizdą, kad jisai nu, taptų mums visiems aiškesnis ir būtų aišku, apie ką kalba. Tu tiki teisingumu, ne aplamai, o Lietuvoj. Aš teisingumu kaip tokiu aš tikiu, kad yra tiesa, objektyvi tiesa, jinai egzistuoja, niekam nėra suteiktas tiesos monopolis. Ir kai yra sakoma, kiekvienas turi savo tiesą, aš su tuo nesutinku. Tiesa yra tokia kategorija, pasikartosiu, niekam nepriklauso tas tiesos monopolis. Tai aš tikiu tiesa, tikiu teisingumu, bet ar jis egzistuoja, ar yra institucijos Lietuvoje, kurios būtų pajėgios užtikrinti tą teisingumą? Institucijos kaip tokios yra, instrumentai visi yra, tik tai, aš sakau, įstatymas ne visada yra blogas, yra blogi tie, kurie tą įstatymą taiko. Ką reikėtų padaryti, kad šitą situaciją pasikeistų? Yra toksai posakis, kad keisdamiesi keičiame. Keisdamiesi, keičiame. Tai reikėtų pirmiausia pradėti nuo savęs, nuo savo aplinkos, nuo tų mažų dalelyčių, kurios yra aplink mus. Tai, kaip minėjau prieš tai, kai mes kiekvienoj gyvenimiškoj situacijoj pakovojame už save, tai mes tuo pačiu, va, tais mažais žingsneliais, prisidedame prie to viešojo gėrio, prie to bendro paveikslo, teisingo, tvarkingo, toks, koks jisai turi būti. Kai vienoje dainoje yra sakoma, Grigorijaus Lepso dainoje yra sakoma, ten ką gali žmogus, daina vadinasi, ką gali žmogus, ir ten kalbama apie tai, kiek yra, vyksta pasaulyje karai, reiškia, yra valdžios, kurios nevykdo savo funkcijų, netarnauja žmonėms, ir kalbant apie tai, ką pabaigoj dainos klausimai yra, sako, tai o ką gali vienas padaryti mažas žmogus tam, kad įsivyrautų taika? Ir atsakymas yra labai paprastas. Tas vienas žmogus, paprastas žmogus, gali žengti vieną mažą žingsnį taikos link ir tikėtis, kad visas pasaulis pasielgs lygiai taip pat, kaip ir jis. Tai tik tai tiek nuo mūsų, reikia suprasti, kas nuo mūsų priklauso. Tai pradėkime tvarkytis nuo savęs, neklauskime, kur tuo metu bus kiti, klauskime, kur tuo metu esame mes, ką darome mes, kaip elgiamės mes ir tikėkime, kad visas likęs pasaulis elgsis taip pat, kaip ir pasielgiam mes. Kodėl tu esi Vilkų taryboj? Juk tai kainuoja laiko, tai reikia ruoštis laidoms, už tai negauni jokio atlygio, išskyrus tą, kur tau prirašo iš Kremliaus sąskaitų. Kodėl tu tą darai? Tai Vilkų taryba yra ta aikštelė, ta, sakykime, platforma, kurios pagalba aš galiu išsakyti savo nuomonę, pažiūras, įsitikinimus į tam tikrus dalykus, reiškinius, pasidalinti tuos su žmonėmis. Nes pagrindinė didžioji dalis mano laiko vis tik tai yra skiriama tų teisinių problemų sprendimui, teisinių klausimų sprendimui. O Vilkų taryboje mes aptarinėjame tas gyvenimo aktualijas ir aptarinėjame ir rimtai, ir pusiau rimtai, ir ne visai rimtai. Tai yra tam tikra ir mano, na, laisvalaikio praleidimo forma, bet svarbiausia tai, kad čia Vilkų taryboje yra susirinkę šaunus draugiškų vilkų būrys, su kuriais tikrai yra smagu kiekvieną savaitę susitikti ir smagu, aišku, susitikti yra su žiūrovais.
Ir matant tuos teigiamus atsiliepimus, reakcijas, žmonių vertinimus, vėl sakysi, Gintarai, žvaigždžių lyga susirgai, jau faktas, bet iš tikrųjų žmonėms matyt, kaip ir pandemijos laikotarpiu, aš truputėlį grįšiu atgal. Atrodytų, kalbėjau garsiai, viešai ir pats kalbėdamas, pats savo uždavinėjau klausimą, o kiek tas mano kalbėjimas žmonėm padeda. Ir po to, girdėdamas, gaudamas tą grįžtamą į ryšį į žmonių, supratau, kad buvo tų žmonių, kuriem tai padėjo, kuriuos aš padrasinau tuo kalbėjimu, jie jautėsi tvirčiau, sakykime, ten santykiuose su darbdaviu ir panašiai, viešajame gyvenime tam tikrose situacijose. Tai ir čia, va, girdėdamas, kaip pasakyti, bendraudamas ne tik su vilkais, bet ir su žiūrovais, aš matau tą grįžtamą į ryšį. Ir noriu, kaip pasikartosiu, pasidalinti savo pažiūromis, įsitikinimais, dėl kurių man visai negėda. Ir tai jeigu kas nori, tegu vadina Kremliaus projektu, putinistu ar dar kažkaip. Tiesiog bandome į situaciją žiūrėti objektyviai. O tiesa, jinai, na, kaip pasakyti, aš laikausi tokio posakio, tikėk tais, kurie ieško tiesos ir aplenk tuos, kurie tvirtins, kad tą tiesą surado. Tai kai bandai ieškoti tiesos, nori ar nenori, turi atmesti asmeniškumus į šalį, atmetus asmeniškumus į šalį, pradėti uždavinėti kitą kartą ir savo nepatogius klausimus, kurių kitą kartą galbūt neuždavinėtum, nes jeigu tu esi susiformavęs nuomonę tam tikrų klausimų vienokią, tai tau nesinori griauti savo paties to įsitikinimo, kad yra būtent tai. Bet jeigu tu ieškai tiesos, tai tu esi priverstas ne tik užduoti savo nepatogų klausimą, bet ir sąžiningai tą klausimą atsakyti. Sveikas, Vilke Viktorai. Sveikas, Vilke Gintarai. Įsivaizduok, kad aš esu konservatorių talibas ir paaiškink man, kas tie vilkai, ką jie veikia ir kodėl jie aplamai egzistuoja. Na, tu galvoji, kad talibas gali kažką suprasti? Padaryk taip, kad suprasčiau. Ne, tai reikia vaikų kalbą su jais kalbėti. Tai ką mes galim pasakyti? Mes esam tie, kurie nevinioja žodžio į vatą. Ir ką mato, tą sako. Ir manau, šitas principas labai gerai veikia, nes žmonėm labai to trūksta, nes visi yra pavargę nuo melo. Ir vilkai tam yra, kad pasakytų bent jau arti tos tiesos, kas darosi pasaulyje, Lietuvoje ir iš vis šitam pasaulyje. Paprastai žmogus, kuris klausinėja, pristato savo pašnekovą. O mes padarykim atvirkščiai. Tu pristatyk save pats, vat, kaip tu nori, kad tave žmonės žinotų. Aš save įvardinu kaip laisvamanį. Daug kas galvoja, kad laisvamanis tai yra kažkoks laisvo elgesio žmogus. O iš tikrųjų, tai kilęs žodis nuo tokio žodžio free thinkers, kurie žmonės linkia ne tai, kad tikėti visko, ką pasako, anksčiau tai buvo bažnyčia, dabar medijos, valdžia ir jos atstovai, o viską tikrinti ir viską kvestionuoti. Pradedant nuo visatos sandaros, nuo žemės sandaros, nuo dvasinių dalykų, nuo politikos, korporacinio melo ir mano netgi hobis yra, galima sakyti, daug kas ten užsiema sportiniais automobiliais, medžioklėm, žvejybom, o mano pagrindinis hobis yra rinkti informaciją, kaip veikia pasaulis. Geopolitika, ekonomika, žmonių psichologija, masių valdymo psichologija, politinės ideologijos, politinių lyderių, biografijos ir istorija. Taip kad mano toks yra gyvenimas – ieškoti informacijos. Ir kaip kažkada pasiekiau tokį lygį, kai jau atsirado noras pasidalinti savo žiniomis su žmonėmis. Nes iš pradžių netgi, kai gyvenau Amerikoje, kai griuvo bokštai, tada prasidėjo mano ta kelionė gilinį, tą pažinimą viso pasaulio politikos, istorijos ir kitų dalykų. Ir kai grįžau į Lietuvą, pamačiau, kad nu, labai mažai žmonių domisi tais dalykais ir galvojau, gal aš iš tikro biškį trenktas, kad nes visi mato visai kitaip pasaulį ir politiką ir istoriją negu aš, bet po to
pradėjau bendrauti su daugiau žmonių, pažinau daugiau tokių žmonių, kurie ieško tos... Trenktų žmonių daugiau pažinau. Taip, ir sutikau tikrai nemažai, kaip ir tave tokį irgi biškį lengvai daužtą. Tai man labai smagus tokiai žmonėm bendrauti, nes tokiai žmonėm, jiems nereikia nieko įrodinėti, mes suprantam vienas kitą iš pusės žodžio, o ten bandyti kažką aiškinti, kas turi tą savo pasaulėlį nusibraižęs ant Vatmano. Nubraižyta dažniau. Nubraižyta ir jie užsibraukia dar raudonas linijas, kur jiems, jie savo protų ir mintims ir sielai neleidžia išeiti iš jų, nes kitaip sugrūstas jų mažas pasaulėlis ir paprasčiausiai ten kaip į sieną kalbėti. Tai kam su jais bendrauti, bandyti kažkam įrodyti, aš renkuosi bendrauti su tai, su ko man įdomu ir kam įdomu su manim. Tu Amerikoje pragyvenai 13 metų, berods, ne? Taip, 13 metų. Kas tave tenai nukėlė į Ameriką? Žingeidumas, jauno žmogaus žingeidumas. Nes dirbau Nestas kolonėliai Klaipėdoj, ten ant Baltijos žiedo. Vogiai kūra. Ne, kur šitas verslas pasidarė nepelningas taiga, ne? Ne, tai buvo, dar tik atėjo į Lietuvos rinką tas užsienietiškos kolonėlės, tai buvo visai toks įdomus, skaityk iš karto po mokyklos 20 metų, ten sudalyvavau konkurse, buvo 300 kandidatų į 10 vietų operatorių kolonėlės ir praėjau konkursą ir ten buvo irgi tokių porą trenktų kaip aš, kurie sugalvojo, kad davai, sako, ką mes čia, sako, varom dirbti ant kruizinių laivų, rado skelbimą. Ir po jūsų Neste tapo automatiniam kolonėliam. Jo, nes nebebuvo gerų operatorių, kurie žino, ką daro. Tai va, tai išvarėm dirbti ant kruizinių laivų ir taip gavosi, kad... O Čikaga kruizinis laivas? Ne, tai čia atskira istorija. Iš tikrųjų, aš esu pasakojęs pas mūsų Vilkų tarybos pirmininką Robertą Vaišnorą kanale ten savo istoriją. Daugiau, tai trumpa versija, papasakok. Trumpa versija, kad kai baigėsi mano kontraktas apie kruiziniam laive. O tu bent vandenį užlipęs? Tai gyvenom po water liniją, bet kai dirbdavom su klientais restorane, tai būdavo, kad ir išlipi randenio ir teko įkvėpti, žinai, to oro ir pabūti kaip Titanike ten ir priekyje laivą. Nes laivas buvo didesnis už Titaniką, tarp kitko. O po to nutariau, kad, neuždirbau pakankamai pinigų, galvoju, dar metelius pasiliksiu Amerikoje, tai ir sutikau ten tokią merginą Miami viešbutyje ir sako, mano draugė gyvena Čikagoje, gali varyti ten, sako, ten daug lietuvių. Tai sakau, kodėlgi ne, kas man buvo 21 metai, tai visas, žinai, buvo pats savo ateities ir likimo šeimininkas ir taip gavosi metai pavirto į 13. Dažnai pasiduodi svetimų merginų įtakai? Anksčiau tai tekdavo daug. Laisvamanis. O kodėl grįžai po to į Lietuvą? Paprastai žmonės susikabina tenai. Aš pamačiau Amerikoje žlungančios imperijos tą tokį kvapą neskanų, nes minėjau, kad pradėjau labai giliai domėtis, kas vyksta aplinkoje, ne vien tik tai pinigais ir darbais ir ten būtais mašinomis. Tai kuo giliau aš nėriau į tą pažinimo pasaulį ir supratau, kad Amerikos laukia dar sunkesnė ateitis negu Tarybų Sąjungos. Nes kai griuvo Tarybų Sąjunga, taip čia buvo labai sunkus laikai, kai grius visa ta dolerio grįsta finansinė sistema, ten bus dar žiauriau, nes mums Tarybų Sąjunga paliko daugybę gamybos priemonių, kokios jos ten bebūtų, o Amerikoje vyksta grinai vartotojiška tokia kultūra, visa gamyba išvaryta į Meksiką, į Kinijas, į Vietnamus ir Bangladešus, taip kad ta grūtis bus labai skaudi. Tai kai teko keliauti kruizinių laivų po Meksiką, ten matosi ta buvusi sena galinga kultūra Ispanijos, kuri sugrūs ir tie labai gražūs kolonijiniai pastatai apleisti ir apgriuvę. Tai Amerikos laukia tas pats, mano giliu įsitikimu.
Tai pabėga iš skęstančio kruizinio laivo? Taip, grįžau į gimtinę, kur mes tik čia galim jaustis vis tiek savo šalies šeimininkai, kokie čia valdžia bebūtų, kokie durni įstatymai bebūtų leidžiami, kokie išsigimus ta Europos Sąjunga tapo ir manau, čia vis tiek mes, čia mūsų tvirtovė. Tai aš tai žiūriu į savo namus kaip į savo tvirtovę ir jau daug metų ruošiuosi, kad bus karas. Ne tai, kad karas, tai karas visą laiką vyksta, tik skiriasi jo fazės karšto, šaltos ir aš nemanau, kad čia daug kas įsivaizduoja, kad čia rusai važiuos su tankais ir kareiviai eis ir ten prievarta. Ką mes reikalingi? Jie pas juos kokia teritorija ir mūsų kokia teritorija. Ir čia yra priešiškai jiems nusiteikę žmonės. Nu, tai čia iš tikro yra kvaila galvoti, kad čia ateis kažkas ir paskui užim šitą teritoriją ir dar paskui mokės pensijas visiems. Nu, tai jokinga. Nu. Bet konservų turi užsipirkęs? Ne konservų, turiu kaldūnų daug su žvėriena užsišaldęs. Klausyk, o kodėl tu atsidūrėjai va šitam projekte Vilkų taryba? Todėl, kad mus suvienijo pandemija. Ir visi tai beprotiški statymai, taigi mes irgi va, su tavim irgi kažkada susirašėm dėl kažkokios apie istoriją. Mūsų pirmas buvo susirašyti dėl Smetonos, ten kažkaip tu paminėjai, nu, ir tada pradėjome ten bendrauti. Ir kadangi buvom vieni pirmųjų, kurie garsiai pradėjom kalbėti apie visą šitą beprotybę, tai vat, ir taip pat ir Robertas, ir Alvisgi. Mes buvom tie, ko gero, garsiausiai apie tai kalbantis, tai mūsų ir kaip ir apjungia. Ir besidomint visom tom pandemijos nesąmonėm, tai skatina dar plačiau. Pats žinai, kad kai pradedi vieną siūlą patraukę, žiūri, kad ten dar. Ir tada pradeda formuotis visas tas didesnis paveikslas. Tai manau, kad tai su vienio, bet ir Hebra faina, nu, ir su tavim įdomu, ir Alvis, ir Robertas, mesgi nu, esam labai skirtingi. Ir turim kompetencijų skirtingose srityse ir vienas kitą labai gerai papildom. Tai aš labai džiaugiuosi, kad esame kartu. Kai eini gatve ir tave atpažįsta žmonės, taip yra, ne? Yra. Nu, tau patinka? Tai žinoma malonu, kai pasako gerą žodį, kai stabdo vilkas. Nu, tai smagu. Tai ir dėkoja už tai, ką mes darom, kad mes susisteminam tą informaciją, kurio žmonės susijėmė, nelabai gali taip knaisotis kaip mes. Ir tikrai yra labai malonu ir manau, tai tik daugės tokių malonių susitikimų. O blogų gauni komentarų, va taip į akis? Į akis ne, į akis nesu gavęs, nes nežinau, gal bijo, žinai. Šunim niekas neišvadino, ne? Ne, į akis ne, gal bijo, žinai. Kaip tu matai Lietuvą po 5 metų, tarkim? Lietuva po 5 metų. Aš manau, kad Europos Sąjunga yra pasmerkta. 5 metų, nu, labai sunkiai ištrauks 5 metus, nes jau dabar matom įtampos tarp skirtingų šalių ir kyla tos dešiniosios jėgos, kas vėlgi stabilumui tai tikrai nepadeda. Tai bus daug draskimosi, daug apsivardžiavimo, vieni tokie, vieni prokremliniai, kiti proamerikietiški, kiti probritiški, kiti proizraelietiški. Tai aš manau, kad laukia nelabai ramus laikai, nes matom, kaip viskas dabar auga, statybos, gražios mašinos, bet tai viskas yra oriniai pinigai. Kai bus užsukti kraneliai, žmonės turi be galo daug paskolų, tai manau, bus ne tai, kad kraujas gatvėse, bet kaip investuotojai Amerikoje sako, reikia tada pirkti, kai kraujas gatvėse.